We're going to have two sessions tonight. Mes šiandien turėsim dvi dalis. One is I'm going to give some information about marriage from the viewpoint of the Bible. Pirmą dalį mes pakalbėsime apie tai, kad aš tiesiog papasakosiu Biblijos požiūrį į santuoką. And indicate some areas that we need to address in our relationships as husband and wife. Ir atkreipsime dėmesį į kelias vietas, į santykius tarp vyro ir žmonos. And then we'll have a break, and then the second session. Ir tada padarysim pertraukėlę ir antra dalis. And we'll just sit in a circle Atsisėsim ratu. And talk about some of the things that I cover and maybe other questions you might have. Ir pakalbėsime apie tai, ką išgirdot iš manęs, ir dar gal kažkas jums ateis į galvą. So as we go through the material, if there's something specific that you think I want to know more about that, or you have a specific question about it, Taigi, kaip pirmą dalį aš pasakosiu jums apie Biblijos požiūrį į santuoką, norėčiau, kad tuomet, kai jums iškils kažkokių klausimų arba kažkokių idėjų, minčių, kad jūs užsirašytumėt ir prisimintumėt. Yeah, you can write that down, and that way you'll remember to bring it up when we're just talking. Tokiu būdu antroji daly mes galėsime apie tai plačiau, detaliau pakalbėti. And this is somewhat informal, so as we go along, if something's not clear, you can ask for a little bit more explanation, because I'm going to be going pretty fast through the material. Ir aš eisiu per visą mano medžiagą ganėtinai greitai, taigi padarykim tokį neformalų pokalbį, jeigu jums kils klausimų, iš karto kelkit ranką ir klausimą. The marriage relationship is unique, unlike any other. Santuokos santykiai yra unikalūs, kaip jokie kiti santykiai pasaulyje. It's a long life relationship with one other person. Tai yra gyvenimą trunkantis santykiai su žmogumi. Due to death or adultery, Dėl mirties arba apgavystės, paleistuvystės, we may have another mate. mums yra leistina turėti kitą porininką. But for most of us, it's that one relationship. Bet dėl daugelio iš mūsų tai yra tas vienintelis žmogus, su kuriuo mes turime santykius. Today, over half of the marriages that take place will end in divorce. Šiandien pasaulyje pusė santuokų išyra. So statistically, they say that most marriages that begin today have a 50% chance of not succeeding. Todėl statistiškai kalbama, kad pusė santuokų sudaromų šiandien santuokų, sakoma, greičiausiai neišgyvens. And it's somewhat due, some experts like James Dobson, Ir kai kurie ekspertai, tokie kaip Jamesas Dobson, a lot of this has to do with a lack of commitment. sako, kad daugelį atvejų tai susiję su trūkumu pasiryžimo, pasišventimo. But when we fully understand God's plan for marriage, Bet kuomet mes pilnai suprantame Dievo planą santuokai, we will discover that the most important element of the relationship is faithfulness, suprantame, kad pats pagrindinis dalykas santuokoje yra ištikimybė. a deep commitment to your partner and to marriage. Gilus pasišventimas savo partneriui ir jūsų santuokai. Our relations start when we date. Dažniausiai mūsų santykiai prasideda pasimatymų metu. Many times when we marry, we have some difficulties that we didn't have when we dated. Ir kartais, kai mes susitokėme, pas mus gali atsirasti problemos, kurių nebuvo prieš tai, kuomet mes susitikinėjome. And some people that may be watching the video may be at that point in their life where they're just dating. Gal, pavyzdžiui, žmonės, tie, kurie žiūri mus, gal jau yra šiuo metu gyvenime tokiam momente. An interesting principle to think about Ir įdomus dalykas yra, apie kurį galima pamastyti, tai yra, when we date someone, many of the things that we want are desires. kuomet mes susitikinėjame su kažkokiu žmogumi, daugelis dalykų, kurių mes trokštame iš jo, tai yra kažkokie
troškimai. We desire them to be a certain way, but we don't necessarily expect it. Mes trokštame, kad tas žmogus būtų tam tikro būdo, bet nebūtinai tikimės, kad jis toks bus. But when we get married, we have expectations, O kuomet mes susitokėme, mes tikimės, not necessarily desires. nebūtinai trokštame. And sometimes if we try to change some of the expectations we may have to desires, it makes it much better for the relationship. Ir kartais, kuomet mes tengiamės tą tikėjimąsi paversti į troškimą, dažniausiai mums santuoka dėl to tik tai nusiseka. So I don't necessarily expect my wife to do things. There are things I desire her to do, but if she doesn't do them, it's not an expectation. Todėl yra dalykų, kurių aš tikiuosi, mano žmona padarys, gal ji nedaro, bet aš trokštu, kad ji padarytų, bet nebūtinai ji tai daro. It's a little different way to look at it, but I think there's some merit in that. Ir aš nebūtinai dėl to dabar imsiu ir skirsiu su ja. So let's talk about God's plan for marriage. Taigi pakalbėkime apie Dievo viziją, planą santuokoje. In Genesis 2:18, Pradžios knygoje 2 skyriuje 18 eilutėje it is said, "It is not good for that man should be alone." Viešpats Dievas tarė, negera žmogui būti vienam. And woman was created to give man companionship. Taigi moteris buvo sukurta, kad būtų draugas, kompanionas žmogui. So God made for man a helpmate. Taigi Dievas žmogui sukūrė pagalbininką, draugą pagalbininką. Which indicates companionship, fellowship, sharing, and togetherness. Ir tai mums indikuoja tarsi kompanijos žmogų, su kuriuo mes galim bendrauti, dalintis draugystę, bendrystę. It's no longer I and me, but us and we. Taigi daugiau nebeliko aš, o mes ir mūsų. I can't make decisions independently. I have to consider my spouse. Todėl aš negaliu pats imti ir priimti sprendimų savo už save, aš turiu atsižvelgti į savo antrą pusę. Once you become selfish, the relationship begins to break down. Kuomet žmonės tampa savanaudiški, tuomet santykiai dažniausiai ima griūti. Let's think about the keys to a great marriage. Pakalbėkime apie pagrindinius dalykus nuostabiai santuokai. Marriage is designed by God to provide companionship. Santuoka yra sukurta Dievo tam, kad suteiktų kompanioną žmogui. The key to a great marriage is delightful companionship. Ir raktas į sėkmingą santuoką yra maloni partnerystė. Delightful companionship. Yeah. Long-term delightful companionship is best in an intimate friendship. Taigi ilgo laiko maloni partnerystė yra pati geriausia santuoka. So in Genesis 2:24, it says that is why a man leaves his father and mother and is united to his wife. Ir būtent todėl pradžios knygos 2 skyriaus 24 eilutė parašyta, todėl vyras paliks tėvą ir motiną, glausis prie žmonos, jie taps vienu. And they become one flesh. Jie taps vienu. So the importance of unity in a relationship. Taigi matome, kokia yra svarbi vienybė santykiuose. When two people get married, Kuomet du žmonės susitokia, they don't have the fullness of unity. jie neturi vienumo, vienatvės pilnumo. They have the capacity, Jie turi talpą, ta prasme, galimybę būti vienybėje. but whether that unity increases or decreases is up to them. Bet ar ta vienybė daugės jų santykiuose, ar jos mažės, priklauso nuo jų. It's almost like some people are baptized and they don't grow after that. Tai labai panašu į tai, kuomet žmonės pasikrikštyja ir tada jie nustoja augti. They're capable of it, but whether their growth increases or decreases has to do with them. Jie turi galimybę, turi vietos augti, bet jie to nedaro. I believe that baptism is a believer's wedding ceremony.
I believe that baptism is a believer's wedding ceremony. Wedding? Aš tikiu, kad krikštas yra žmogaus, kuris pasikrikštyja tarsi vestuvės, santuoka. They become one flesh. Jie tampa vienu kūnu. And that's why a man leaves his mother and father and is united to his wife. They become one flesh. You've already read that. So let's think about this. First of all, they leave. They reach maturity and independence, and they break away from their family. Taigi visų pirma, kas nutinka, tai yra, kad jie pasiekia brandą kažkokią, jie pasiekia nepriklausomybę ir jie palieka savo šeimas. And they cleave, which means they're welded or glued together permanently. Ir jie susijungia, tai reiškia, kad jie yra tarsi sulydyti, suklijuoti kartu visam laikui. And they become one flesh, which is sexual union. Ir jie tampa vienu kūnu, kuri yra seksualinė. Now we'll read from Matthew chapter 19, verses 4 through 6. Mato 19, nuo 4 iki 6. Mato 19, nuo 4 iki 6. Jis atsakė, argi neskaitėte, jog kūrėjas iš pradžių sutvėrė žmonės kaip vyrai ir moteriai ir pasakė, todėl vyras paliks tėvą ir motiną, glausis prie žmonos ir du taps vienu kūnu. Taigi jie jau nebe du, o vienas kūnas. Ką tad Dievas sujungė, žmogus ten išskiria. So they're no longer two, but one flesh. What God has joined together, let no man put asunder. Taigi jie jau nebe vienas, tai yra jie nebe du, bet vienas kūnas ir tai, ką Dievas sujungė, tegul žmogus neperskiria. They're welded, glued together permanently. Jie abu sulipinti, sulydyti kartu į vieną visam laikui. But if only 50% of the marriages stay together, there's a lot of people that don't believe that. Taigi, bet tai yra, jeigu 50% santuokų išyra, reiškia yra be galo daug žmonių, kurie tuo netiki. They have a secular view of marriage, not a biblical view of marriage. Secular or worldly. Jie žiūri į santuoką labiau pasaulietiškai. And the sad thing is many Christians sometimes have a secular view of marriage. Labai gaila, bet kartais krikščionys turi pasaulietišką požiūrį į santuoką. So there are something barriers sometimes that harm marriages. Ir yra kliūčių, kurios tiesiogiai žaloja mūsų santuoką. Selfishness, pride, and low self-esteem. Tai yra savanaudiškumas, išdidumas ir žema savivertė. Most of us can understand selfishness and pride. Ir dauguma iš mūsų supranta, ką reiškia savanaudiškumas arba išdidumas. But low self-esteem may be surprising. Bet gali būti ir įdomu iš tikrųjų pastebėti tai, kad ir žema savivertė čia prisideda. But if one of the mates has a lack of confidence, bet būtent dėl to, jeigu vienas iš sutuoktinių turi nepakankamai pasitikėjimo savimi, it can be destructive to the relationship. tai gali būti žalinga santykiams. It's important, I think, to remember that many experts say that in marriage, it's not so much what you know or the techniques you use, it's who you are. Ir svarbu prisiminti tai, kad dauguma ekspertų sako, kad nesvarbu, ką tu žinai, ar kaip tu elgiesi santuokoje, ta prasme, kokie tavo veiksmai, svarbu, kas tu esi. And the most important thing to be is a disciple of Christ. Pats svarbiausias dalykas yra tai, kad tu, koks gali būti, yra tai, kad tu esi Kristus pasekėjas, mokinys. If you're committed to Jesus, you will be committed to your marriage. Jeigu tu esi atsidavęs Jėzui, tu bus atsidavęs savo santuokai. Now, this is going to sound a little different, but it's very true. Ir gali šiai nuskambėti kiek sunkokai, bet iš tikrųjų yra tiesa. Once you're married, it's not your love which will sustain your marriage. From now on, your marriage will sustain your love. Tai nėra jūsų meilė, kuri palaiko jūsų santuoką. Nuo šiol jūsų santuoką palaikys jūsų meilė. There may be some times where the other becomes unlovable. Kartais gali ateiti tokių
momentų, kuomet vienas ar kitas tampa nebemylimi arba sunkiai mylimi. The relationship can be full of disappointments and disagreements. Santykiai gali tapti pilni nusivylimų ir nesutarimų. But your commitment to be faithful to that person, for better, for worse, for richer, for poor, Bet jūsų nusistatymas likti ištikimam šiam žmogui, nesvarbu kokiamis aplinkybėmis, in sickness and in health, till death do us part, ir lygoje, ir sveikatoje, ir iki tol, kol mirtis mus išskirs, that will sustain your love. tai palaikys jūsų meilę. There's a lot of young people today that don't understand that. Ir šiandien yra labai daug jaunų žmonių, kurie to nesupranta. But we know how important, once we're dedicated and committed to our God, how important love is. Tačiau mes visi puikiai suprantame ir žinome, kuomet mes pasišvenčiame santuokai, kokia yra svarbi meilė visgi santuokoje. But how do you define love? Bet kaip jūs apibūdintumėte meilę? People love their wives, they love their jeans, and they love tacos. Žmonės myli savo žmonas, jie myli savo džinsus, jie netgi myli takus. Or in Lithuania, kebabs. Arba kebabus Lietuvoje. What does love mean in the Bible? And I want to start by looking at an Old Testament book, the Song of Songs. Taigi, ką reiškia meilė? Ir pažvelkim į Bibliją, ir pažvelkim į giesmės knygą. Song of Songs has at least 3 Hebrew words for our English word love. Šioje knygoje yra bent 3 žodžiai apibūdinti meilei. The first word is raya. Žodis yra raja. And it means a friend or a companion, somebody you like to hang out with. Tai yra tarsi draugas, kompanionas, su kuriuo yra smagu praleisti laiką. We all have friends we enjoy being with. Mes visi turim draugus, su kuriais smagu leisti laiką. But people may come and go. Bet žmonės kartais vieni ateina į mūsų gyvenimą, kiti išeina. There's affection and there's admiration. In that friendship, there's affection. You know, like high five, give you a hug. There's affection. Affection. Tai yra santykiuose dažnai būna šiltų jausmų demonstravimas. But it's very relaxed. Bet taip pat yra tokie atsipalaidavę. The second word is ahava. Kitas žodis yra ahava. It's a love of the will. Tai yra Love of the will. mūsų valios meilė. You decide to love that person. Tu nusprendi mylėti žmogų, pasirenki. And it has a more profound meaning than just romantic feelings. Ir turi daug gilesnį suvokimą negu tiesiog kažkokie romantiški jausmai. It becomes making a decision to share your life with someone. Tai galų gale tampa tokiu sprendimu dalintis gyvenimu. I remember the moment where I was with my wife Didi. Ir aš prisiminsiu tą akimirką, kuomet aš buvau su savo žmona Didi. And I felt like if I could be anywhere in the world at that time, I'd want to be with her. Ir aš supratau, kad jeigu kur gyvenime pasaulyje norėčiau būti šiuo metu, tai tik su ja. That's ahava. Tai yra ahava. It's a committed love. Tai yra pasišventusi meilė. And the third word is dod. Ir trečias žodis yra dod. It means to carouse or to rock or to fondle. Wrestle. Tai reiškia kovoti, kratyti. Okay, it's the physical, sexual element of the relationship. Tai yra fizinis, seksualus elementas santykiuose. And what's interesting, and in Song of Songs, this relationship that's being talked about, all 3 of these loves are working together. Ir įdomu pastebėti tai, kad giesmės knygoje visos tos 3 meilės rūšys, tie 3 žodžiai tarsi kartu veikia. They are lovers and enjoy hanging out with each other. Tai tarsi
Du mylintis vienas kitą žmonės, kurie tiesiog smagiai leidžia laiką ir tuo džiaugiasi. They are lovers and they're committed to one another. Jie yra mylimieji ir yra pasišventę vienas kitam. There are some people that are committed to their marriage, but they don't really like being together anymore. Yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, yra pasišventę savo santuokai, bet nebemėgsta tiesiog būti su savo sutuoktiniu. And they're lovers who share the sexual relationship. Ir yra dar tokie, kurie yra mylimieji, kurie dalinasi ir kūnišką meilę. So it's like a stool with 3 legs. Tai tarsi stalas su 3 kojomis. All 3 of those things are important in a relationship. Visi tie 3 dalykai yra svarbus santykiuose. As Christians, we also have a stool that we can think about with marriage. Ir mes krikščionys taip pat savo gyvenime turime tokią kėdę, apie kurią galime mąstyti. Yeah. The emotional leg, Viena koja yra emocinis aspektas, the physical leg, fizinė koja and the spiritual leg. ir dvasinė. If one of those isn't where it should be, it will not stand right. Jeigu bent viena koja yra ne savo vietoje, mūsų kėdė nestovės. I dated some people that I was very emotionally close to. Aš susitikinėjau su žmonėmis, su kuriais buvau labai emociškai susidraugavęs, susijęs. And there was definitely a spiritual connection. Ir taip pat buvo ir be abejo ir dvasinis artumas. But maybe some things weren't connecting physically. Bet greičiausiai nebuvo fizinio kontakto. It wouldn't necessarily be a good relationship to pursue because something would always be missing. Ir tokie neturėtų būti santykiai būtent tik vystomi, kur mes trokštame tik vieno kažkokio dalyko, nes kažko iš tikrųjų trūktų pilnatvės tose santykiuose. I dated others where the physical was definitely there, Aš susitikinėjau su kitais žmonėmis, kur tikrai buvo daug fizinio kontakto and the emotional was there, ir emocijos buvo daug, but the spiritual was not. bet nebuvo dvasinio kontakto. Should I marry someone that I don't have a good spiritual relationship with? Aš turėčiau tuokti su kažkuo, kur nėra ir dvasinio ryšio su tuo žmogumi. So I think there's some merit in thinking about it that way. Taigi, aš galvoju apie naudą ir ar naudinga taip galvoti. And I definitely know that it's something simple that young people can understand as they start dating. Ir aš žinau, kad tai nėra ypatingai sunku suprasti jauniems žmonėms, kurie pradeda susitikinėti su kažkuo. So we have, if you know about it, 3 flames. Taigi, jeigu norite taip įsivaizduoti, mes turime 3 liepsnas. And all by themselves, it will never be as hot as all 3 flames together. Ir kiekviena iš jų atskirai paėmus niekada nebus tokia karšta, kaip visos 3 vienu metu kartu. In the United States, there's some churches that use the Song of Songs to teach pre-marriage, before marriage. Yra bažnyčių Jungtinėse Amerikos valstijose, kurios moko žmonės prieš santuoką iš giesmės knygos. And every once in a while, it's not a bad book to read as a couple. Ir karts nuo karto tai nėra bloga knyga paskaityti poroje. Most churches, you never really see them study Song of Songs. Net kartais būna tokių bažnyčių, kurios nekarto net nepamini savo studijose šitos knygos. Because it's often thought of as erotic. Nes labai dažnai žmonės mąsto apie ją tik kaip apie kažkokią erotišką knygą. But there's some great wisdom and understanding in those scriptures. Bet tuose raštuose yra be galo daug išminties ir supratimo. So in the New Testament, we have the same thing. There's not just one word for love, there's several words. O Naujajame testamente mes taip pat turime kelių žodžių apibūdinti meilei. And there's 4 primary words. Ir yra 4 pagrindiniai. One is eros, Vienas iš jų yra eros, and it is the sensual love, ir tai yra ta juslinė kūniška meilė. like dove in the Old Testament. And the Song of Songs. Tokie kaip iš to Senojo testamento meilės rūšis. Yeah. It's that physical attraction. Tai tas fizinis potraukis.
Another word is storge. Kitas žodis meilė, kurį Naujajame testamente yra storge. That's a family love, a love of parents for children. Tai yra tokia šeimyniška meilė, vaikų meilė savo tėvams arba atvirkščiai. Children for parents, brothers and sisters. Vaikų meilė savo broliams ir seserims. So it basically says my family is important to me. Tai pagrindė sako, jog mano šeima man yra svarbi. And the concept of blood is thicker than water. Ir ta koncepcija, kad kraujas yra daug tirštesnis už vandenį. You're in my family. Tu esi mano šeimoje. No matter what happens, we're family. Nesvarbu, kas nutiks, mes šeima. Then we have philos. Tada yra žodis apibūdinti meilį philos. It means brotherly or brotherly love. Tai reiškia brolišką meilę. Friendship love. Draugišką meilę. It basically says, I like you, I enjoy being with you. Tai tiesiog sakoma tokiu žodžiu, man tu patinki, man smagu su tavim būti. In America, the city Philadelphia. Amerikoje miestas Filadelfija. The city of brotherly love. Miestas broliškos meilės. So, philos love is about companionship and communication and cooperation. Šita meilė yra apie tai, šita meilė yra apie draugystę, susikalbėjimą ir yra bendravimą ir bendradarbiavimą. In marriage, if we stop being companions and friends, the relationship will crumble. Jeigu mes santuokoje nustosim būti kompanionais ir draugais, ji pradės po truputį drebėti. And then there's agape love. Ir yra agape meilė. The best definition is seeking the highest good of another. Ir geriausias apibūdinimas jai būtų troškimas pačio geriausio kitam. It's unconditional love. Yra besąlygiška meilė. Sacrificial love. Pasiaukojanti. A love that keeps on loving up even when the other becomes unlovable. Tokia meilė, kuria pasišvenčiama mylėti netgi tuomet, kai kitas yra neįmanomas mylėti. A Christ-like kind of love. Ir tai yra abipusė meilė. The kind of love we're supposed to have with each other in the church. Ir tai yra tokia meilė, kurią mes visi turėtume turėti vienas kitam bažnyčioje. And specifically the kind of love that a husband should have for his wife like Christ loved the church. Ypatingai tai yra tokia meilė, kurią vyras turėtų jausti savo žmonai, kaip Kristus jaučia bažnyčiai. Agape love is about kindness, commitment, forgiveness. Ir agape meilė yra apie gerumą, pasitenkinimą, atleidimą. It's not a feeling, it's a decision. Ir tai nėra tiesiog jausmas, bet tai yra tikras sprendimas. So we'll read 1 Corinthians chapter 13 verses 4 through 8. 1 Korintiečiams laiško 8 skyriaus 13 skyriaus 1-8 eilutės. Aš trokštu jums nurodyti dar prakilnesnį kelią. Jei kalbėčiau žmonių ir angelų kalbomis, bet neturėčiau meilės, aš tai būčiau žvangantis varis ir skambantis simbolai. Ir jei turėčiau pranašystės dovaną ir pažinčiau visus slėpinius ir visą mokslą, jei turėčiau visą tikėjimą, kad galėčiau net kalnus kilnoti, tačiau neturėčiau meilės, būčiau niekas. Jei išdalyčiau vargšams visą, ką turiu, jeigu atiduočiau savo kūną sudeginti, bet neturėčiau meilės, nieko nelaimėčiau. Meilė kantri, meilė maloninga, nepavydi. Meilė nesididžiuoja ir neišpuiksta, nesielgia netinkamai, neieško savo naudos, nesiduoda piktumui, pamiršta, kas buvo bloga, nesidžiaugia neteisybė, džiaugsmu pritarė tiesai. Ji visą pakelia, visą tiki, visko vylėsi ir visą ištveria. Meilė niekada nesibaigia. Išnyks pranašystės, paliaus kalbos, baigsis pažinimas. So this chart that you see kind of helps put in simple terms the concepts that are given in 1 Corinthians 13. Ir iš to, ką dabar perskaitėme, matome iš skaidrės tas paprastas koncepcijas, kuriomis apibūdinama ši meilė. Patience, kindness, generosity. Yra kantrybė, malonumas, dosnumas, humility, courtesy, unselfishness. Nusižeminimas, nesavanaudiškumas. Good temper, guilelessness.
and sincerity. Ir yra nepasidavimas piktumui, pamiršimas, kas buvo bloga ir nesidžiaugimas neapsybė. Because when you look at those words, you can automatically see how in a lot of marriages, those get violated. Ir jeigu pažiūrėsime į visas tas koncepcijas, mes iš karto pamatysim, kaip daugelį santuokų jos tiesiog yra pamirštamos. People aren't patient, they're not kind, they're not generous, they're proud, they're selfish, they lose their tempers. Taigi žmonės dažniausiai nėra kantrūs, nėra malonūs, dosnūs, nuolankus, jie tiesiog pamiršta visus tos dalykus ir atsitinka visiškai priešingai. It gets your attention real quick that sometimes we miss the target. Ir iš karto galim pamatyti, kad net ir mes nepataikom į taikinį. So in Psalm 127 verse 1, just read that if you want to. 127 psalmėje pirmoje eilutėje parašyta. In your marriage, it's important to remember, unless the Lord builds house, the builders build in vain. Kas yra labai svarbu ir jūsų santuokoje, kad jeigu viešpats nestato namų, veltui statytojai vargsta. Are you going to build your marriage your way or His way? Taigi, ar jūs statysit savo santuoką savo būdu ar jo būdu? So let's think about some things sometimes that go wrong in marriages. Taigi, pagalvokim apie dalykus, kurie kartais santuokoje neišdega. First of all, we have conflicts. Taigi, visų pirma, mums kyla konfliktų. But sometimes, as this picture indicates, we don't deal with conflicts the right way. Ir kaip šis paveikslėlis mums rodo, mes kartais nesielgiam konflikto metu taip, kaip turėtume. There's a right way and a wrong way to do the right thing. Yra tinkamas ir netinkamas būdas, tai yra tinkamas ir netinkamas būdas padaryti tinkamą dalyką. Pasielgti tinkamai. If you ask most people what they struggle with in their marriage, they will say almost always two things, at least, if not at least one of them. Dažniausiai žmonės, kai jų paklausia, su kuo jie labiausiai susiduria blogu savo santuokai, jie visada pasakys, kad praktiškai visuomet du dalykai. Conflict resolution. Tai yra konfliktų sprendimas and communication. Ir bendravimas. So when we have our second session, we'll talk a little bit about conflicts and how to deal with conflicts. Ir antroje dalyje šio vakaro mes apie tai ir pakalbėsim, kaip reikėtų elgtis, kaip išspręsti konfliktus. But just to get your mind going, bet tam, kad tiesiog užimti jūsų mintis. James says, so you quarrel and fight, and he talks about selfishness, and he talks about impure motives. Taigi Jokūbas sako, taigi jūs kiviršijatės ir kovojate, ir jis kalba apie savanaudiškumą ir panašus dalykus. It's often true in marriage as well. Ir santuokoje tai labai panašu, labai dažnai taip pat. So things that cause conflict. O dalykai, kurie sukelia konfliktus. We'll start on the left. Sin. Kairėje mes pradėsim, tai yra nuodėmė. Decisions. Sprendimai. Preferences. Pasirinkimai. You have a certain preference or the way you prefer to do things, and they have a different way. Jūs, pavyzdžiui, mėgstate vienus dalykus. It could be something simple like squeezing the toothpaste from the end or squeezing it in the middle. Ir visa tai susitelkia į patį paprasčiausią dalyką gali. Pavyzdžiui, kokiu būdu vyras išspaudžia dantų pastą iš tutelės, o kokiu būdu jūs. To things more serious like how to use a credit card. Arba, pavyzdžiui, rimtesni dalykai tokie kaip naudotis kreditinę kortelę. Faults and weaknesses. Faults and weaknesses. Mistakes. Klaidos ir silpnybės. Change. Pasikeitimai. When a job changes or when you have babies, the change sometimes can cause conflicts. Santykiuose pasikeitimai, tarkim, kažkas pakeitė darbą iš sutuoktinių, arba ateina į šeimą vaikelis. Unintended emotional injury. Nesuplanuotas emocinis sužalojimas kitas. Maybe you don't mean to hurt your spouse, but you emotionally hurt them.
Gal jūs nenorėjote žeisti arba nuliūdinti savo sutuoktinio, bet jūs tai padarėte. And there's a conflict about that. Ir tuomet kyla konfliktas. Sometimes time. Kartais laikas. If you marry someone and find out that they're a workaholic, Jeigu jūs, tarkim, susituokėt su kažkuo ir dabar pastebėjot, kad tas žmogus yra darboholikas, that definitely could become a conflict. tai iš tiesų gali tapti dideliu konfliktu jūsų šeimoje. Relationships, friends, Santykiai gali kelti konfliktus, draugai, in-laws. tėvai. You love your spouse, but you can't really get along with their family. Jūs galite mylėti savo sutuoktinį, bet gal nesutarėt su jų šeimos nariais. And sometimes kids, we love them. Ir kartais net ir vaikai, mes juos mylime. We're glad that they're a part of our lives. Mes džiaugiamės, kad jie yra mūsų gyvenimo dalimi. But even in my own marriage, Bet netgi mano santuokoje, the way I grew up and the way my parents disciplined me, taip kaip aš užaugau savo šeimoje, kaip man tėvai mane užaugino, and the way my wife grew up and the way she was disciplined, ir tai kaip mano žmona buvo užauginta, they were not the same. tai buvo skirtingų būdų padaryta. So initially there was a conflict. Taigi iš karto mes matome konfliktą. And we had to sit down and work out together how we were going to do it. Ir tam, kad mes jį išspręsime, mes turime susėsti ir abu pasitarę nuspręsti, kaipgi mes dabar dviese auginsim savo vaikus. And we did that. Mes tai darėme. But there was adjustments as we had to learn a new way. Bet turėjo būti tokių prisitaikymų, tol kol išmokom šį naują būdą, kaip sudarė. Sometimes things like anxiety and depression. Kartais tokie dalykai kaip baimės, depresijos. Sometimes a spouse may begin to feel hopeless. Kartais sutuoktinis gali pradėti jaustis beviltiškai. Some of this might even be biochemical. Kartais tai net gali būti dėl biocheminių kažkokių priežasčių. But certainly here in Lithuania, you understand, like if a person has suicidal ideations, Bet čia, pavyzdžiui, Lietuvoje, tai galime suprasti, mes turime daug savižudybių. how that could be a stress or a strain on the marriage. Kaip tai gali tapti kažkokiu streso faktoriumi santykiuose. Also anger. Taip pat pyktis. The feeling of anger is not right or wrong. Pats pykčio jausmas nėra nei blogas, nei geras. It's what you do with that anger that makes it right or wrong. Tai kaip jūs elgiatės su juo, nusprendžia, ar jis bus blogas ar geras. And we have verses like, don't let the sun go down on your anger. Mes turime tokias eilutes, kad neleiskite saulei nusileisti ant jūsų pykčio. It's okay to get angry, Nieko tokio, jeigu jūs susierzinate, supykote. but there's a very biblical approach to what you do with that anger. Bet yra labai konkrečiai parašyta Biblijoje, ką jūs turėtumėte daryti. And there's definitely some things you should avoid. Ir be abejo yra begalė dalykų, kurių jūs turėtumėte šalinti. In most relationships, when I talk to couples, Dažniausiai santykiuose porų, su kuriomis aš kalbuosi, there's usually when a person's angry, they do what I call an explanation mark. santykiuose žmonės, kuomet jie yra pikti, jie dažniausiai daro tai, ką aš vadinu Explanation point. paaiškinimo ženklas ar kažkoks. So a husband is upset with his wife, Taigi vyras yra nusiminęs dėl savo žmonos. and he becomes angry, Jis supyksta, and he goes out the door, išeina per duris, and he slams it. užtrenkia jas labai stipriai. Explanation point. The wife is upset in the kitchen. Tuo jis, užtrenkdamas duris, paaiškina savo susierzinimą. O žmona yra virtuvėje And she throws a plate up against the wall. ir įmeta lėkštę į sieną. Explanation point. Tai yra savo pykčio paaiškinimas. A good principle, my wife and I did this before, in James chapter 1, verse 19, Ir geras principas yra to, ką mes su savo žmona taip pat kartu padarėm. everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Yra Jokūbo laiške parašyta pirmame skyriuje, 19 skyriuje. Būkite
greiti, jūs turėtumėte būti greiti klausytis, lėti kalbėti ir lėti tapti pikti. Lėti supykti. Okay, oh, you did. So we took these three things and we thought about ways we could apply them in our marriage. So, number one, be quick to listen. Seek first. Oh, go ahead. Tai yra tokie paprasti trys dalykai, principai, kuriuos mes galime taikyti savo santuokoje. Tai yra pirmas. There was a book that was written called 7 Habits of Highly Successful People. Buvo tokia knyga 7 įpročiai labai sėkmingų žmonių. One of the principles was seek first to understand, then to be understood. Pirmas principas buvo Seek ieškok pažinimo pirmą. Yeah, seek first to understand them, then be understood. Stenkis pirmą suprasti kitą, tik vėliau stenkis būti pats suprastas. So when the other person was talking, we made sure that the other one was listening. Taigi, kuomet kitas žmogus kalba, mes turime būti tikri, kad mes esame tie, kurie klausosi to žmogaus. And we gave the other one the right, if we weren't listening, to correct that without getting mad. Ir mes turėtume that the other one would listen, and we gave the other one permission. If we weren't, they could correct us, and we would not get mad. We would accept the correction. ir kuomet tas kitas žmogus mums aiškina savo požiūrį, mes neturėtumėm supykti, jeigu mes, pavyzdžiui, nesuprantam, o jisai pataiso mus. So Didi comes home and she's telling me about her day as a teacher. Taigi, Didi grįžta namo po darbo dienos ir man pasakoja savo įspūdžius iš darbo, dirbo mokytoja. And I'm sitting at the table working on my sermon. Ir aš sėdžiu prie stalo ir rašau pamokslą. And she's talking and I'm still working on my sermon. Aš vis dar susikaupęs savo pamokslui. So she could say, "You're not really listening to me." Man galėtų pasakyti, žinai ką, tu manęs visiškai nesiklausai. And so I learned, I closed my stuff, Taigi aš išmokau, kad aš padedu, kad būčiau daras, push my chair back, atsitraukiu savo kėdę and listen. ir klausausi. Simple. Neprasta. Also, slow to speak. Taip pat kalbėti. This worked for us. It may not work for you. Mums tai pavyko. Gal kažkuriom porom gali tai neveikti. So many times we found ourselves, especially talking about conflicts, Tik daug kartų mes pagavom vienas kitą kalbėdamiesi apie konfliktus, having discussions or arguments diskutuodami, kalbėdami apie tai. all over the house, O visuose namuose, in the kitchen, virtuvėje, in the bedroom, miegamajam, in the living room, gyvenamajam in the bathroom. kambaryje. So we decided, slow to speak, that we wouldn't do that anymore. Mes nusprendėm, kad norėdami būti tie, kurie lėtai kalba, mes daugiau taip nebedarysim, taip nebesielgsim. Especially in the bedroom. Ypatingai miegamajam. That should be a protected place. Tai turėtų būti tokia saugi vieta. Because wherever you have conflicts, it's negative. Nes kad ir kur beturėtum konfliktą kažkokį, tai yra negatyvu. So instead of just spouting off all the time, we would wait. Ir tam, kad tiesiog nebambėti visą laiką panosim, mes tiesiog lauktume, And we had a specific place, mes turėjom tam tikrą vietą, not at the dining table, but kind of off to the side. ne prie valgomojo stalo, bet šiek tiek į šalį. And a certain time at night, we would sit down, and that's when we would talk about our conflicts. Ir tam tikrą akimirką vakare mes tiesiog susėstume ir išsakytume savo požiūrį ir mintis dėl konfliktiškų situacijų. Made a big difference. Ir tai iš tikrųjų padarė didžiulį skirtumą. Of course, sometimes you're going to have to say things and then figure out a place to go and talk about it. But we began to make
the house safe from that, there was a specific place that we would discuss disagreements. Ir reikia iš tikrųjų pasistengti, nes vyksta gyvenime įvairiai, bet mes pasiryžome ir numatėme tą vietą, kur mes išsikalbėsime, būtent konfliktiškų situacijų. Mums tai pagelbėjo. They even say this with small children. Ir netgi sakoma, kad tai veikia su mažais vaikais. We put them in time out on their bed. Mes juos tiesiog tam, kad jie atvėstų, pasodindavom ant jų lovos. We put them in time out in the kitchen. Arba kažkur virtuvėje. So the experts say pick one place, maybe on a stool by the stairs. That's where you give them time out. Taigi ekspertai sako, gal gali būti kažkokia vieta ant kėdės prie laiptų, tiesiog, kad žmogus, vaikas pasėdėtų ir pagalvotų apmąstyti, ką padarė. And we came up with a specific way we deal with anger. Ir mes taip pat sugalvojame specifinį būdą, kaip mes kovojame su pykčiu. Also, it's important to remember that the Bible says in marriages that adultery can also always be a temptation. Taip pat mes turime prisiminti, kad Biblija mums sako, jog paleistuvavimas taip pat gali būti pagunda. There's physical unfaithfulness. Neištikimybė. There's physical unfaithfulness, Yra fizinė neištikimybė, which is what the Bible is talking about here. būtent apie tai Biblija čia ir kalba. But there's also a dynamic of emotional unfaithfulness. Bet taip pat yra ir emocinė neištikimybė. A spouse may begin to flirt, Gal jūsų kita pusė pradeda flirtuoti, maybe begin to email the opposite sex. gal pradeda kažkaip komunikuoti su priešingos lyties atstovu. And they haven't committed adultery, Ir jie iš tikrųjų tarsi ir nesvetimauja, but they've been unfaithful emotionally. bet jie emociškai nėra ištikimi. In the Old Testament, they were punished by being stoned to death. Senajame testamente žmonės už tai būdavo baudžiami, užmėtant juos akmenimis. Adultery, both parties would be stoned. Ir įdomu tai, kad abi pusės paleistuvaujančių, svetimaujančių būdavo užmušami akmenimis. God was making very clear how serious that particular sin is. Dievas, matome, labai aiškiai pasakė, kokia yra visi ši nuodėmė. And besides death, it is the only exception in letting a person be free to marry. Commit adultery. You say better? Yeah. Besides death, it is the only thing that constitutes a person to divorce. Ir Dievas tuo pasako, jog be mirties, štai kas yra be mirties, taip, arba mirtis, arba neištikimybė. Vienintelė priežastis skirtis yra neištikimybė. So we'll read Matthew chapter 19. Dabar paskaitysime Mato 19 skyriaus 9 eilutę. Taigi aš jums sakau, kas atleidžia žmoną, jei ne dėl išpirkavimo, tai veda kitą svetimauja. So I tell people there's three keys to the marriage relationship. Taigi aš sakau, kad yra trys pagrindiniai dalykai į sėkmingą santuoką ir santykį. Unity, Vienybė, love, meilė and faithfulness. ir ištikimybė. As we try to reconcile relationships, we want to make sure that we continue to be dedicated to those three areas. Ir kuomet mes stengiamės išspręsti kažkokią konfliktišką situaciją ir susitaikyti po jos, mes turime prisiminti tuos tris dalykus ir turėti juos omeny. Unity being one. Vienybė tai yra buvimas viena. When I marry couples, I often say, today you have many more moments like today standing face to face. Kuomet aš tuokiu žmonės, aš sakau, kad jūs turėsite akimirkų, kuomet jūs kaip dabar stovite vienas prieš kitą. But you'll also have many moments as you stand side by side. Bet taip pat bus jūsų
gyvenime akimirkų, kuomet jūs turėsite šalia vienas kito, šonas į šoną. Working on something neither one of you could handle yourself. Ir Oh, yes. Go ahead. Shoulder to shoulder, working on something neither one of you could handle yourself. But together you can. tai, kad jūs turite dirbti kartu. Okay. Love. Meilė, Not just agape love, ne tik agapė meilė, but all the components of physical love, bet visi kiti komponentai, apie kuriuos mes kalbėjome, yra fizinė meilė, family love, šeimos meilė, friendship love, draugiška meilė and that unconditional love. ir ta besąlygiška meilė. And from the Old Testament, the friendship love, Ir iš Senojo testamento tie faktoriai, kurie mes kalbėjome, yra the commitment love, draugiška meilė, pasiryžimo meilė, tokia sprendimų priimta meilė and the physical love, ir fizinė meilė. and faithfulness. Faithfulness to your house, commitment. Ir ištikimybė jūsų įžadams. When you have that kind of relationship, the dreams of having a family, a home, it's a happy place. Ir kuomet mes pasišvenčiam šitiems dalykams, kuomet šeima ir svajonės apie namus, A home that's full of peace apie namus, kurie yra pilni ramybės, can be built when you have unity, love, and faithfulness. gali būti sukurti tuomet, kuomet jūs esate vienybėje, ištikimybėje ir meilėje. Viskas.